Krikščioniškasis kultas nėra vien tik praeities įvykių minėjimas ir netgi ne kažkokia ypatinga vidinė mistinė patirtis. Iš esmės tai susitikimas su prisikėlusiu viešpačiu, taip sakė Šventasis Tėvas sekmadienio vidudienio maldos susitikime. Prisikėlusysis gyvena Dieve už laiko ir erdvės, tačiau realiai pasirodo bendruomenėje, mums kalba šventajame rašte ir per mus laužo amžinojo gyvenimo duoną. Attraverso questi segni noi viviamo ciò che sperimentarono i discepoli. Per šiuos ženklus gyvename tuo, ką patyrė apaštalai. Tai yra matome Jėzų ir jo nepažįstame. Liečiame jo tikrą kūną, kuris vis dėlto yra nevaržomas žemiškų saitų. Dviejų pasirodymų metu viršutinėme kambaryje prisikėlusysis keletą kartų pakartoja sveikinimą. Ramybė jums. Ši ramybė yra dovana, kurią tik Jėzus gali duoti, paaiškino popiežius, kadangi ramybė yra jo pergalės prieš blogį vaisius. Ji yra Dievo meilės vaisius, kurią skleidė palaimintasis Jonas Paulius II, paskyręs atvelykio sekmadienį tėviškam gailestingumui. Sveikindamas prancūzų kalba, Benediktas XVI paprašė melstis už jį, 7-ųjų jo išrinkimo popiežiumi metinių proga, 4-ąją balandžio 19 dieną, kad viešpats suteiktų jėgų įvykdyti jam patikėtą misiją.